Zigmas. Daugiau žuvies ant kiekvieno stalo. Inga vis labiau ima abejoti savo vestuvių idėją. Man atrodo, kad tau vestuvės visiškai nerūpi. Ir nerūpi. Liucija negali apsispręsti, kas jai labiau patinka. Rokas ar Matas? Kas čia? Man tave reikia pasveikinti? Naujas serialas Kam ta meilė? Pirmadieniais ketvirtadieniais 21 val. Tik per TV3.